Mes sveikiname savo mylimą Ąžuolyno gimnaziją su iškilmėmis. Linkime, kad gimnazija stovėtų dar tūkstančius metų. Tikimės baigti mokyklą su atestatu ir skiriame jums šį muzikinį sveikinimą. Šimtadienio proga, bei linkime baigti tik teigiamais, o egzus išlaikyti minimum šimtukais. Niekada ir už nieką neapleist mokyklos ofiso. Mažiau kasiakų gyvenime ir į plaučius, kad vakare pakeltumėte 100 čiekų. Nenusiminti, nes gali būti, kad šio tūkstantmečio eigoje likimas jums atsiūs tokius gabius ir talentingus auklėtinius. Taigi, leidinio vandens iš gimnazijos čiaupo už jūs visus ir šią savę šventę. Let's get ready to rumble! Aš, legendinis ir nenugalimas Šanchajaus vierchas ir pirma S klasė. Mes sveikiname visą Šilutės Vydūno gimnaziją šios nuostabų. Ir nuo širdžiai, iš visos širdies mes jums linkime, kad tie, kas turite antras pusės, gyventumėte ramiai ir nesipyktumėte, kad tie, kas norite mylėti ir esate to verti, jau šiandien atrastumėte savo antrą pusę. Vaikinams linkiu, kad merginos Lietuvoje neieškotų naudos. Ir nebūtų barakūnos. Merginoms linkiu, kad vaikinai Lietuvoje niekada negertų ir nerūkytų, daug mokytųsi ir dirbtų, bei būtų sėkmingi žmonės. Taigi, 42 gramai už jūs ir šią nuostabią šventę. Atsirado man vasario mėnesį užsakymas, nebenoriu aš to vestuvių vesti, nebėga.